užgavėnės tai žiemos palydėjimo šventė. Užgavėnių papročiai žinomi visoms Europos tautoms. Skiriasi tik jų šventimo formos, laikas ir trukmė. Lietuviškosios užgavėnės sotaus valgymo, linksmybių ir išdaigų diena. Sakoma, kas per užgavėnę sėdi namuose, to pasėliai menki užaugs. Ilgiausiai užgavėnių persirengėlių tradicija išsilaikė Žemaitijoje. Čia dažniausiai persirengiama žydais, čigonais, ubagais, populiarios ir gyvulinės kaukės, arklys, ožys, gervė. Užgavėnių kaukių karnavalai tai senovinio ritualo liekanos, siejamos su mirusiųjų kultu, vaisingumo magija. Žemaitijoje persirengėliai vežiojasi su savimi pamėglę morę, pritaisytą ant vežimų rato, kuris užmaunamas ant rogių pavažos stipino. Ratas tai pavasario, ateinančios vasaros simbolis, o pavaža žiemos. Morė simbolizuoja vaisingumo dievybę. Po persirengėlių vaikštynių pamėglį sudeginama, tikint, kad taip išvaromos per žiemą susikaupusios blogosios jėgos, nelaimės, piktumai.